Urtė Bukauskaitė ir Rasa Knyzaitė. Prasideda šios rungtynės, prasideda taikliu tolimu metimu. Pasiekė tokį gražų ir didelį pasiekimą. Dar vienas metimas iš toli ir... Čia yra Lina Mikelevičinė, kuriai nieko neįmanomo moterų krepšinėje nėra. Labai puikiai krepšinkė yra ši moteris. Ir dar trys taškai. Ir tai aš tiesiog palaukiau šios atakos pabaigos. Gudelionytės perdavimas Jankauskaitė, Jankauskaitė. Tamutytė, dar vienas metimas iš toli, dar kartą pataiko. Tai yra mergina, ties kuria varžovai kartais linkia rizikuoti. Ligita Tamutytė nesiryšta dabar metimui. Jankauskaitė ir Tamutytė. 7 tritaškius iš 9 per pirmą kėlinį pataikė Fortūna ir 3 iš 5 jų varžovės. Jeigu dabar va, sugalvotų Vilkmergė pataikyti kokius 3 tritaškius. Aukštesnė Peri, tiesa, dabar per ją metą ir pataiko. Rezultatyviausia komandos žaidėja kartu su Gabrielė Šulskė. Dar vienas tritaškis. 3 Linos Mikelevičinės pražangos. Černeckytė metai iš toli. Bet vėlgi. Žiūrėkit, dabar Brigita Gudelionytė metai iš toli. Visą to dabar nedaro. O išveda visiškai laisvą Andra Gabalytė. Gudelionytė, 7 jos metimas ir 3 tritaškis taiklus. Bet kokiu atveju, kažkas gali nutikti, kažkas gali ir nenutikti. Tai dabar tą rezultatą gali pasiekti jau šiame. Taip ir nutinka. Gabalytė dabar ieško, kam atiduoti kamuolį. Jankauskaitė, jos metimas iš toli.